Eikinuosi iš gražios Milės virtuvės. Ką mes šiandien gaminsime? Šiandieną mes gaminsime vištienos kepsnelius su serano kumpiu ir šalaviju. Čia tokia kopija saltimboko itališko kepsnio. Nu, sakykime, bus paprasčiau, prieinamiau, ne veršieną, o vištieną. Tai ką, startuojam, pradedam. Vištienos kumpelių mėsa, be odos ir be kaulo. Geriau galbūt kumpelių mėsa negu išpjova nu, filė. Jinai netokia sausa, ribaliuko turi, tai va, ir išmušam. Taip, dabar jeigu mušt norit, kad netiek pasidaryti reikalų per plėvelį. Ir ją mes taip pat pamušam. Pamušam iš abiejų pusių. Tai va, pamušėm iš vienos pusės, tai dabar iš kitos pakankamai plonai pamušėm. Tada druska pipiriukai, su druska atsargiai, labai stipriai daug nedėsim, nes to sūrumo gali užtekti ir nuo vytinto kumpio. Taip, druska pipirai, tada apverčiame vatą, kad vidinė dalis būtų. Dedame šalavijo lapelius, jeigu turi šviežio, kad dabar yra gal prekybos centruose, o aš turiu džiavinto. Džiavinto, tada dedame vytinto kumpio po gabaliuką. Taip, negailiam. Taip, mat uždedam. Ir mes juos primušime. Primušime, tai va čia tame visas ir yra toks cinkelis, skonis. Ir bus išskirtinis kitoks kepsnys vištienos. Ir dabar mes viską primušime. Kad viskas čia susilpentų. Viską primušėm, įjungiam keptuvę, kad ant maksimum kaitros, kad jinai gerai kaistų. Pilame alyvų aliejaus, kokių porą šaukštų. Va taip va. Taip ir kol čia kaista aliejus, mes į miltus va taip va pavoliojam. Vieną gabaliuką, antrą gabaliuką. Taip, nu va čia pažiūrim kaista, ar ne. Nu jau turi būti įkaitęs aliejus, kad dėtų, kad viską apimtų, užfiksuotų viską. Ir dedame į keptuvę tą primuštą, kur yra primuštas pridėtas mūsų serano kumpis va į dugną. Ta dalimi, ta pusė, va čirška viskas puikiai. Taip, kol kepa viena pusė, mes ruošiamės daržovės. Paimam mėlyną svogūną ir taip pat, jeigu mažiukas, tai kokias 4-5 dalis, jeigu didesnis, tai gal smulkiau, tokiam kaip veduoklėm įgausis. Taip, tada česnakiukas, o paprasčiausia su taiškom, tada išskleisis į savo aromatus, gėrius, į tą aliejuką. Taip, pradėsime nuo to tada. Paimam cukinijos, na mes čia galvoju kokiem porai jeigu žmonių, tai va tiek ir paimsim tos cukinijos, galit mažesniais, galit didesniais gabaliukais supjaustyti, kaip mėgstat. Taip. Taip, dar dėsim mini pomidorus ir alyvogės, tai va jau pažiūrim kaip čia atrodo, nu va puikiai jau kaip ir apskrūdė. Va apsukam kitą pusę. Va to aliejaus dar yra. Dedame svogūną ir česnaką. Ir laukiam, kada sukeps krustas svogūnas. Gal truputėlį dar aliejų įsipilam, kad būtų kurtom daržovėm skrūdintis. Na ir kokių porą minučių pakepam su svogūnais. Apskrūdo mūsų svogūniukai ir česnakiukai, dedame cukinijas. Jau ir jau mes nekepsim, kad būtų traškios. Tai dedam cukinijas. Taip. Tada paimam mini pomidoriukus. Na, jeigu didelį galima per pus perpjauti, galima mažiukų ir nepjauti. Jie truputėlį tada kur perpjauti išleis savo tokios sultis. Tai va, kai apkepa cukiniją, truputėlį dėsim pomidorus. Pabėgo mano pomidoriukai, nei keptuvę. Tai pomidoriukai. Aš dedu juodų alyvogių, be kaulo, kad saugiau būtų. Taip, pamaišom. Tada truputėlį druskos ant daržovių, kad jos nebūtų tokios jau visai apie nieką. Pipiriukas. Na ir kadangi pas mus kepsneliai tai yra su šalaviju, aš čia dar turiu kelis lapelius pasilikusi, o to šalavijo patrupinu. Jau. Ir kad jos truputėlį karamelizuotųsi, aš mėgstu dėti žiupsnelį cukraus. Na, čia vėl skonio reikalas įsitikinimų, bet aš mėgstu. Tai mat, tada dar pilame vyno. Na, vyno čia
patiekti. Nu, gal kokį, va, šliukštelsim, kokį 100 gramų, tai tikrai. Ir pabaigšia mūsų vištieną troškintis, viskas susipins, susiženis, bus, nu, tobulo. Tai va. Trukom kokių 10 minučių ir mes jau turime mūsų kepsnelius. Ale saltimboka, sakykime, kažkas tokio. Tai va. Vynas nugaravo, alkoholio čia jau beveik neliko, net nebeveiko, iš tikrųjų neliko. Tai va, liko tik tas skonis, aromatas. Nu va, žiūrėkit, kaip čia viskas gražiai atrodo. Tai ką, mėlyjei, smagių eksperimentų virtuvėje ir iki kitų kartų. Skanaus, eksperimentuokit.